mano kokia mama? Visų pirma, tai rūpestinga labai, nes jau nedaug dieve, vaikai nepavalgė. Oi, mano mama pati geriausia, pati gražiausia, pati protingiausia, labai švelni moteris, protinga, kantri. Mano mama yra graži, protinga ir rūpestinga. Tai yra pats geriausias žmogus šitam pasaulyje. Nu, mano mama man geriausia, mano sesė geriausia. Mano mama yra labai rūpestinga, mylinti ir pati geriausia. Ypatinga? Vienintelė tokia. Gali būti labai banalu, bet kaip ir visos mamos, čia visiems yra nuostabiausia pasaulyje mama. Mylinti, rūpestinga, nežinau, gera. Tiesiog mano mama vienintelė ir nepakartojama. Sunku apibūtinti žodžiais. Jinai yra vienintelė tokia. Mano mama, aišku, yra pati nuostabiausia šiam pasaulyje. Jinai tikrai labiausiai myli mane ir aš ją labai myliu ir tikrai neįsivaizduoju savo gyvenimą be savo mamos. Gali tikrai žinoti, kad jeigu ko nors prireikia į mamą, gali kreiptis. Ir tikrai labai laimingas, kad tokia mama mane užaugino. Tai mama yra, kaip sakant, artimiausias žmogus. Ir tu visą laiką, kaip sakant, su gali pasikalbėti, išsipasakoti, atsiremti. Nu, tai mama yra mama, čia viskas telpa į tą žodį mama. Geriausias draugas, kompanionas, viskas viena. Aš jai esu dar tas mažas vaikas ir visada nors ir auga, jinai vis tiek man duoda patarimų, pamoko ir aš jai visada išliksiu tas mažas, kurį už mane atsakinga. Mano mama yra nuostabi, kaip ir visų mamos, bet aš taipogi manau, kad mano mama yra labai stipri, kadangi jinai mus išaugino kartu su sesė nuo mažens. Dirbo per du darbus, naktimis ir tikrai teisingai išauklėjo. Aš buvau jauniausias šeimoje, o jinai išauklėjo mus visus penkis. Taip kad, manau, tikrai yra be galo kantri, kartais užsispyrusi, kartais būdavo labai griežta, bet dabar žinau tikrai, kad taip ir reikėjo būti, taip kad manau, kad tai yra geriausia mano pasaulyje. Labai myliu ir pasilgstu. Sekite Lietuvos krepšinio lygos naujienas Facebook'e.